Šią savaitę Druskininkuose svečiuojasi jaunimas iš 5 šalių – Portugalijos, Švedijos, Lenkijos, Ispanijos ir Turkijos. Atgimimo vidurinė mokykla jau antrus metus vykdo švietimo mainų paramos fondo Komenijus, mokymosi visą gyvenimą projektą Mus jungia muzika. Atgimimo mokyklos mokiniai aplankė projekto partnerius Portugalijoje, Lenkijoje, Ispanijoje ir Turkijoje, balandžio 14 dieną juos priėmė ir savo mieste. Kiekvieną kartą vykstame visi kitą šalį ir būna projektas tam tikra tema. Pavyzdžiui, Lietuvoje projekto tema yra pavasario gamta. Viso šalys atvažiuoja pasiruošę nuo 3 iki 5 dainų ir repetuoja kokias 2 dienas ir vieną dieną vyksta 2 koncertai. Visiems labai labai patinka. Visi atvykę, net ir Lenkai, pirmą kartą. Lenkai iškart pasakė, kad jau gegužės mėnesį atvyks su šeimomis, o birželio mėnesį visi mokyklos mokytojai atvyks pas mus. Kitų nuomonės irgi labai geros, portugalai tik atskridė į Vilnių, paskambino ir pasakė, kokia graži jūsų šalis. Maistą taip pat ispanai vakar labai gyrė, sakė, koks skanus jūsų maistas, kad visi yra susižavėję, tik praleis Lietuvoje 5 dienas, gan nedaug laiko, taip kad bus galimybė atvykti kitą kartą ir išbandyti daugiau, sakysim, Druskininkuose teikiamų paslaugų. Šiandien druskininkiečiai Grand Spa Lietuva koncertų salėje galėjo išgirsti projekto Mus jungia muzika dalyvių organizuotą koncertą Pavasario gamta. Kiekvienos šalies atstovai atliko po 3 dainas, o jaunieji muzikantai iš užsienio šalių stebino žiūrovus dainuodami ne tik angliškai, bet ir lietuviškai. Kaip sakė projekto Mus jungia muzika idėjos autorius švedas Hans Ekman, muzika yra pati geriausia žmonių tarpusavio susikalbėjimo priemonė. I'm sort of the father of this project. And it's about, you know, getting together and playing. Save galiu vadinti šio projekto tėvu. Jo esmė – susiburti ir muzikuoti. Dalyviai labai daug dirbo ir prieš projektą, ir projekto metu dirbs ir po projekto. Tai yra bendravimas per muziką, net tada, kai nemoki kalbos. So you can communicate through music without speak to each other, you know? How do you like Druskininkai? I like it very much. It's very nice. And you know, man labai patinka Druskininkai. Čia nuostabu žmonės ir oras. Mes visą laiką daug dirbome, todėl nespėjome daug pamatyti, bet aš dar tikiuosi čia sugrįžti. Visi norintys pasiklausyti projekto dalyvių iš Lietuvos, Lenkijos, Portugalijos, Švedijos, Ispanijos ir Turkijos koncerto, šiandien 6 valandą kviečiame ateiti į Grand Spa Lietuva konferencijų centro Nemuno salę. Renginys nemokamas.